Ką daryti, jeigu traktorių nusipirkot su hidrauliniais stabdžiais, o priekaba yra su oriniais stabdžiais? Šiam sprendimui yra keletas variantų. Traktoriai su hidrauliniais stabdžiais nėra populiarūs Lietuvoje. Jie populiaresni Skandinavijoje, Anglijoje, Airijoje, Olandijoje, Prancūzijoje. Būna tokiu atveju, kai klientas perka dėvėtą traktorių, net nesugalvoja paklausti, kokie bus stabdžiai, oriniai ar hidrauliniai. Ir gavus traktorių, gauna jį su hidrauliniais stabdžiais, o visos priekabos yra su oriniais. Ką tada daryti? Vienas iš variantų yra sumontuoti orinę stabdžių sistemą į traktorių. Tai įdėti kompresorius, rezervuarą, visą įrangą, kurios reikia oriniai stabdžių sistemai. Bet tai yra brangiausia ir patys tai nepadarysit. Arba bent jau didžioji dauguma to nepasidarys. Kitas variantas yra į puspriekabę priekabą sumontuoti kombinuotų stabdžių pūslės, kurioje yra tiek oriniai, tiek hidrauliniai stabdžiai. Arba jeigu nėra poreikio, susimontuoti tik hidraulinius stabdžius. Tiek kombinuotų stabdžių pūslę, tiek hidraulinį cilindriuką galite rasti įmonėse, kurios prekiauja atsarginiam detalėm, priekabom, puspriekabėm. Šios būtent kombinuotos stabdžių pūslės kaina bus grubiai rinkoje taip 90–100 eurų, šitos bus grubiai apie 50 eurų. Tai galit patys paskaičiuoti, kiek jums kainuos pasikeisti iš orinių į kombinuotus arba į hidraulinius stabdžius. Tai tikrai bus suma mažesnė nei traktoriui sumontuoti orinę sistemą. Sumontavimas šitos pūslės, tai tiesiog nuimat savo orinę pūslę ir į tą pačią vietą tais pačiais varžtais sumontuojat būtent kombinuotą pūslę. O hidraulį, tai pajungiat vieną hidraulinę šlangą. Sujungiat abiejų pusašių šlangas su trišakiu ir vieną jungtį nuvedat į traktoriaus priekį.